Linksmai. Taigi, labas draugai, nematau jūsų. Nu, čia toks videos spontaniškas, jeigu galima tai pasakyti. Jeigu galima tai pasakyti, bet labai rimta tema, kuri jums labai padės. Virginijus, aišku, čia atėmė mano laiką pradžią. Šaunolis daro savo darbą, tai yra labai svarbu. Tu esi kūne draugai. Spauskit laiką, jeigu gerai girdit matot, pasidalinkit su draugais, su visais. Laikų neužtenka, reikia širdelių. Širdelių reikia? Širdelių. Kodėl? Facebook'as, Facebook'o algoritmas. Aha. Pagal, nu, žiūri, postas ar kas geriau tinka, jau ne laikais metuoja, o emocijom. Emocijom? Okei. Okay. Draugai, taigi reikia man iš jūsų širdučių, bet ne jūsų, o jūsų paspaudimą ant širdutės. Jūsų širdutės pasilikite savo. Jums prireiks, jo, jums dar prireiks jų. Okei, okay. Labas Dalia, labas Daiva, labas Jolanta. Okei, okay. Matau save, kad viskas gerai. Gerai. Ketvirtadienis į vakarą, be abejo, galėsite pažiūrėti tai ir vėliau, todėl pasidalinkite tikrai su savo draugais Facebook'o. Šiandien labai geras bus instrumentams, jums duotas, labai geras. Aš jį naudoju, čia priėjo matyti toks laikas, kad aš turiu pasidalinti su jumis. Labai trumpai aiškiai noriu, kad tai nuskambėtų. Jeigu užduosit klausimą, kažką patikslinsiu, bet iš esmės noriu danešti jums žinutę. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Tarkim, čia yra, ne tarkim, čia yra apelsinas. Jeigu aš įspausiu, kas iš jo bėgs? Kas iš jo vidaus? Sultis, apelsinų, akivaizdu. Ir kažkas gal sakys, kas šiandien sąmonas kalba, ne? Nu, kažkoks, nemaniškis. O, super. Tai padaryk per vidurį, žinau. Aha, super, taip gerai, super. Taigi, ačiū. Nu, akivaizdu, kad sultis, nes spaudžiu, sukeliu spaudimą, tai yra darau kažką su jo ir bėga sultis. Apelsinų. Čia citrina. Jeigu aš spausiu ją, kažką darysiu, tai kas? Bėgs citrinų sultis. Nebėgs apelsinų sultis. Nebėgs. Tai yra iš jų, šio produktų, iš šitų vaisių, ar čia net gali pavadinti kaip nori, esmės gali pasirodyti ir būti tik tai tai, kas yra jose viduj. Tai yra, jie negali duoti tai, ko neturi. Jie duoda tik tai, kas yra viduje, kokie jie yra. Citrina, citrininė sultis, citrinų sultis. Apelsinas, apelsinų sultis. Akivaizdu. Dabar imam sudėtingesnį temą. Žmogus. Jeigu žmogus neturi viduje kažko, ar gali tai suteikti, duoti, ar iš jo tai tekės, bėgs, iškrys? Ne. Dabar žiūrėkite, kokias įdomios situacijos. Ką aš darau mokymų pagalba? Ko aš darau žinių, tą, kurias duodu jums, kurias pasakote, suvokimai, tie tūkstančiai nemokamų video, kurios sužadina tos visus vidinius tarakonus, kurios to žinios kažką supykdo, kažką nudžiugina, kažką suteikia gerą emociją, bet iš tikrųjų tai atskleidžia jūsų vidų, kas yra viduje. Jeigu aš sakau, tu gali būti laimingas ir žmogus sako, ne, tai nerealu, pažiūrėk, gyvenimas kančia, aš dėka šio klausimo, šios temos, šio video, spaudžiu jį. Ir iš jo bėga tai, kas yra viduje. Pažiūrėkite giliau tą situaciją. Buvo pas jūsų situacijų, kur buvo geriausias draugas, vaikystės, ten visą gyvenimą su kultūra, įvyko įvykis. Kažkokia stresinė situacija, paskolina 100 eurų ir taip toliau. Ir žmogus taiga tapo kitoks. Jūs sako, aš net pažįstu jo. Čia ne ta žmogus, kurį aš pažinojau nuo vaikystės. Tai ne ta žmogus. Tai kas ta žmogus, kuris taip elgiasi kalba? Santykiai. Liktai kartu gyvenant, galbūt ne, gal vedė, gal draugauja. Ir staiga jūs susipyksite. Tiesiog įvyksta kažkoks spaudimas, stresinė situacija. Ir jūs pamatote, kai jūs prasta nekesti, kerštauti. Niekinti, apkalbėti ir jūs sakot, kas tam žmogui atsitiko, tam normaliam žmogui. Tu, kad viduje jis tą visada turėjo. Apelsinas turi visada apelsinų sultis viduje. Jis neturi nieko kito. Citrina, rūkšti citrina, tai jinai turi visą laiką tą sultis. Tai todėl aš dažnai sukeliu spaudimą žmogui, žodų klausimą, nedarau tai iš blogo ketinimo, darau iš to, kad parodyti jam pirmiausia, pamatyti saugų man to reikia, kas pas jį yra viduje. Tai yra sukelt stresinę situaciją. Tu jau sakome, paimk į žygį, paimk į mūšį draugą, ne, ir tu pamatysi, koks yra iš tikrųjų viduje, ne ta kaukė, ne tas įvaizdys, kuris
Nori pasaparodyti, jis toks, ho, ho, geras bičias, jisai linksmas, jis pozityvus, bet tu sukelk jam problemą ir tu pamatysi, kad jis nekenčia savęs, nekenčia visų kitų, pila šiandien visų kitų. Tai yra vidus jo toksai. Ir jis sako, oi, nežinau, kas su manim atsitiko, čia mane kiti privertė tokiu būti, niekas tave negali privers būti tom, kur tu nesi. Tu kaip tik pasirinkai dažnai nešiot kaukės, apsimesti ir taip toliau. Pažiūrėkite, kiek man kartų rašė, jūsų įvaizdis mano akise krito Evgenijų, arba, oi, aš negaliu jo klausyti, aš tikras. Ir tas tikrumas kitus net labai bėsina ir aš tikras, aš neapsirinku tą kostimą, aš lypsą, kad atrodyt fainu. Taip, aš užsidedu ir gerbiu žmonės savo klausytojus, savo mokinius, kai yra renginys, aš užsidedu kostimą, mano žmonai, nu, kaip visą moterim dažnai patinka vyrai su kostimais, bet iš tikrųjų aš kitoks, aš va toks. Ir todėl darbas su savimi tai yra spausti savo sultis, lysti į save gyliai, karstyti. Tai yra mylėti save. Kas yra meilė savo? Pripažinti, koks tu esi iš tikrųjų. O ne mylėti save, tenkinti savo ego, sudaryti tokį įvaizdį, kad aš fainas, aš gerai, aš reikia žiūrėti savo geras savybės. Reikia pamatyti visumą, viską. Todėl naudokite šio instrumentų. Tikiuosi pas jūs aplinkoje žmonės yra apelsinai, bent jau skanus ir saldos ir su vitaminais. Nu, aišku, čia irgi vitaminai, bet bent jie, kad jie būtų rūkštos. Kelkit žmonėms stresinės situacijas. Kalbėkite aštriom temom. Jūs pamatysite, kokie jie iš tikrųjų yra. Negu tai pasimatys kažkada vėliau, santykiuose, vedybose, kai jūs turėsite 3 vaikus, kai jūs turėsite bendrus pinigus, kai jūs kursite verslą, tai jūsų verslo partneriai, tai jūsų kaimynai ir kai jūs turėsite stresą, reiškia, pamatysite tikrą vidų. Ir būsite nustebę. Todėl linkiu visiems turėti apelsinus. Jie skanesni, nors citrina irgi patinka. Taigi, draugai, ačiū. Šiandien buvo tokia žinutė nuo manęs trumpa. Nuskambėjo tikiuosi linksmai, bet tema labai rimta. Ir tai jums gali padėti iš tikrųjų suprasti žmonės dar daugiau, ką aš ir mokinu. Nu ir be abejo, galite daryti mano kursus, kur aš daug rimtesniom temom kalbu, bet šiandien ketvirtadienis nenoriu jūs apkrauti. Taigi, geros dienos pabaigos, klausimų nematau. Tiek nuo manęs, su jumis buvo Evgenijus iš mokykla. Viskas, pasimatysime mano mokymuose. Iki.